Nu, paštą kažkas atsiunti. O! Parduo kompą vis tiek nebežaidė. Lemam, nebežaidžiu. Tai kur aš jį nukišęs? Fotkint gal taip kažkai. Ne, blem, kažkaip geriau reik pagalvot. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. Kiek už jį nori? Kiek čia nori? O. A ką siūlai? Tai, kad savęs nenusiskriaustum. Kas vienam daug, kitam mažai. Va, išsiūsiu tokį. Tu čia rimtai? Aš jau mėnesį laiko filmuoju čia. Parsisiūskė nebos appsą, nufotkin kompą, žaidimus ir parduok. O už pirmą pardavimą dar gausi 5 eurus. Man reikia namo. Tai šitas... Reikia praustis, viskas. Parsisiūsk Enebos appsą. Bent tu mane supranti. Nu ir tu nesupranti.